Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you. Radau skaičiuoklę, kiek turėsiu mokėti už savo automobilio taršą. Tas mano benzinas, kilogramų 790, 40 kW, kilo mechanikė, euro pas mane jo 2, jūgų yra. Automobilis, nu, kol kas dar neregistruotas Lietuvoje, tai lengvatų irgi neturiu. Ir finale rodo, kad 2-3 metais šiandien nuliukai, o 2-5 metais, tai kaip suprantu, naudotojo mokestis eurais 45. Tai čia, kaip suprantu, mano toks bus mokestis už taršą. Nu, reikės, tai reikės. Ką padarysim? Ignelio. O, šefas? Ar Renaldas padėjo irgi šį kartą? Abu kartus mes bendrom jėgom. Ir dabar? Taišku. Ok. Geriausi projektai vyksta bendrom jėgom. Dream Team? Taip. Dream Team. Šiandien Dream Team. Tai va tokie vaizdai paplūdimi. Kažkas dar perkaito truputį. Buvom atlėgę truputį pasipliuškenti, bet jau kau debesėlė atėjo. Ir vakaras atėjo. O šiandien 8 vakaro mes sutarėm jau pas Darko daryti tokį susitikimą smagesnį. Tai reikia jau pakuotis. Naktis buvo žvėriška, karšta, neužmigau. Paskui jau teko rankšluosti, paklodė, drėkintis po dušų, ant savęs dėti, kad užmigčiau, tai iki 12 dienos hebra mane žadino paskui. Tai taip dienelį ir prabėgo darbą. Vienas kitas pasilakstymas, po paplūdimį, pamontavimas ir vakarėlis. Vėl čia buvo gadas, kažkas dar kai 10 eurų susitikėjo. Ne, ne, kad ne. Čia ta baivis, kas jį atvedo vėl į galą. Jo, aš jau pamenu. Pagal kvapą gali picos. Vėl. Hello. Hi. World travelers. Čia bratkės, ne? Jo, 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 jo. Hi, hi, hi. My car or my foot? It's like the same. Hello, guys. Nice. Hi, Darko. Yeah. Hi. Nice t-shirt. Nice t-shirt. Let's go. Okay. Užrakinai durėlės? Ne, tai pasiemam dabar gėrimus. Nežinau. Where is another you? It's in service. Service right now. It's usual. General. Galim pasimt ką, žinau. Taip. O tradicijos išlieka pizza. Jūg. Dar ko kaimyno naminė pizza, kuri įvertinta mūsų ekspertų kaip geriausia pizza ragauta ever. No, you must be. Posti dar, ačiū. We were dreaming about this pizza like all to dream. Yeah. It is very hot now. Yes, because guy live all over the street and we must wait little bit to save tank. Buvom trumpam bariukį, kur roko muzika kapojo, dabar vėl grįžom. Patūsint. It's one of the last pieces. And wait my
position to go out and go home and spend 2 hours, you know. Yeah. It is very hard. See you guys. Minded. Bye. Thanks for please. The evening. Ciao. Your money. Yeah. Please drive careful. Yeah, I'm okay. Because Belgrade is far away. 40 minutes. Yeah, around 40 yes, minutes. 40 minutes. Please give them to drive. It will be for 20 minutes. He have experience from Macedonia. I have a lot of yeah. They have the keys, so. Yeah, yeah. We have the bill from the speed. Okay. Yes, nice day in the garden. Hey, the sun. Okay, ma. Ciao, Dark. Ciao. Bye. Команда присекели. Опа. Поймешь вандене? Его поймешь? Что там вандене? В очоках? Я поем. Лямочки, то с мусы шкрана не сканус. О, че галесим и мес келета шипушку. И будет герима рито. А еще и ты тогда и кабину. Ай. Кабину тело с кабли. Imk tėvai, sumoji, imk bačioką. Gerai. Vieną ir kitai rankai, kad liks svarą palaikytum. Palaužda. Va, ir duok girtam žmogui darbus daryt. Buvo sprogimas. Kur tam pedalis? Raktai dar. Aš jau užsakinau, aš manau. Namų raktai. Aš žiūrėjau, tarakonas. Tarakonai laksto? Telefoj, žiūrėjau. Aha. Negazdinkit, ką man čia? Nu, rytis valgys, negazdinkit. Pusičiai. Kur kamštelis važiuok? Tai jų čia pilna, o kitas, trečias. O, eik tu. Tarakon life. Iškrito ir truputį... Čia kaip džo būtas. Ne, bet sroge jau va čia, reiškia skamštuolis čia, ne, nes atsimuši į šitą. Va. Ten hausiai. Uhuhu, let's go, let's go, ho. Jo, aš aksiet pradėjau. Aš jį mišti. Kas jis palauvo? Kas yra? Oi, atėjau šoksė. Nu ką, paprastai šiandien, ramiai salyginai. Nu ką, ar ne ramiai, pabuvom tokiam bariukė. Ant Dunojaus kranto, kur grojo roko muzika, tai ilgai neužsibuvom, paskui vėl grįžom. Bet toks, kaip finalinis atsisveikinimas bus pirmadienį ant pietų su Saulium ir Darko. Susitvarkysim dokumentus ir manau, kokia nežinau, dabar va su komanda galvojom, kada realu yra išjudėti, bet aš taip sakau, kokia penktą vakaro jau išjudėti iš Belgrado visai realu yra. Tai matysim, kaip kas. O dabar einam ilsėtis, daug kažko neprifilmavau, tokia dinelė gavosi, kad naktį pusę nemiegojau, čia teko šlapiai su rankšlošiais miegot. Dabar gal įsimiegosim, o rytoj sekmadienis tokia laisvesnė diena, tai reikia užsipirkti lauktuvių, dar truputį miestą apsižiūrėti ir kiek tas karštis leis, nors ne, rytoj taip karšta, 39 rodė. Šiandien, kai žiūrėjau, jo, tram 9 bus ir toj. Jo, nu, žodžiu, kaip nors. Kirtos, bičiuliai. Čiau.